O, geras, čia atrakintas yra. Gerai, čia sword damage atrakintas. Man šito nelabai reikia iš tikrųjų. Čia labai paprastas dalykas. Bet čia du bereliai yra. Vis dar du bereliai yra nerasti. Ir mane tas nervina. Gali būti, kad man reikia kažkokio įgūdžio ir aš tiesiog nežinau. Ir aš jeigu gaučiau tą įgūdį, galėčiau praeiti kitą lygį. Ir kur aš čia užsilipau? Aš tiesiog pradedu vaikščioti ratais kažkokią vietą. Bala, ar čia? Jo, šitoje vietoje aš buvau. Čia yra. Čia buvo vienas berelis. Veiks karikatu. Aisidės vardai. Jo, jo, kardas gerą darbą atliko. Taip, ačiū už kardą. Tu man kardą davai? Ir ką jūs? Nine. Nine. Nu čia atrodo kažkas, va čia bus vienas iš mano įgūdžių, kur trys bereliai lygiai tikrai, nes nu čia pasirodo, čia kažkoks toks ir mėlins, ir jisai tikrai kažką tur prarakint. Tai mėlynos lentos, pa, mėlynos lentos raudonam kaime, čia kažkoks imposteris gyvena šitą vietą gal. Wow, gerai, kai ninzė varau per kaimą, bet čia nieko nėra. Man reikia ieškoti kažkur kitur tų berelių. Čia vat irgi buvo berelis. Gal žinau vieną vietą, pala dabar. Kaip čia reikėtų užsilipti klausimas? Ir pala, čia užsilipi, 1, 2, 3. Ai, bet čia pala, man atrodo, nieko nebuvo. Ne, čia tik šitą atrakino. O šitoj vietoje aš jau buvau, šitoj vietoje aš berelį radau. Pala, gerai kažką radau čia nais. Pala, žiūrėkit. Čia yra magufino dalykas. Jezdau, atsiknisk, nu... Lin, jūs, nu, oik tu nafi, kaip jie trukdo į da mane nulaunčiai į kitą pusę, nu... Čia buvo! Aš dabar nežinau, kur, kas čia vyksta, palauk. Dabar noriu nuspausti tą knopkę, kur jinai čia, ką čia darys. Gerai, kažką įjungiau. Labai suprantu ir jų. Ir gal čia reikia, pavyzdžiui, ruopę. Ruopė, sakau. Nu čia tarkim va taip, ir tada čia taip. Aš čia užsilipau ant šitos vietos, kur aš čia, nu, pagal idėją neturėčiau. Čia daug monetų, aš jas visas galiu paimti, iš tikrųjų, vo. Dabar kas čia? Čia kažkokių vietų tikrai yra. Čia kažką reikia išmastyti, gerai, jeigu aš čia kubą įdė... Wow, berelis? Jis buvo čia tiesiog? Nu šito aš nesitikėjau, bet gerai. Gerai, dar vienas berelis, ai, du berelį. Tai gerai, dabar iš viso vienas. Max health, gerai, šitas dalykas yra kietas, seni, bet man reikėtų kažkokio kieto, žiauriai, amazing dalyko, aš nežinau. Karač, aš pažiūrėjau, kaip reikia gauti paskutinį berelį ir man smegenis sprogo. Prasme, aš visą laiką galėjau paimt... Aš galėjau paimt kristalą, aš tiesiog galiu... Wop, nu mes nebeturim mieste elektros, let's go. Taip pat čia ir geltonis kristals. Ir pasirodo, kur paskutinis berelis yra, jis visą laiką kaime buvo. Bet problema ta, ne, čia patsukas, va, ši čia saugų berelį. Ir tipo, tiesiog reikia įdėti šį kristalą. Jo, bet jam spalva nepatinka, jam nepatinka spalva. Tai aš tą patį galėjau padaryti su raudonu kristalu, kad dabar padarysiu su geltonu. Padedu geltoną kristalą čia. Ir aš jį tiesiog apibaltinu. Ir tipo, taip tiesiog aš nulaužiu sistemą ir atsidaro duris. Ne, čia geltonas. Tai yra, čia jo, čia baltas kristalas, jis yra. Ir dabar aš nebežinau, kas čia toliau bus. Aš čia galiu gauti aukso, knygą skaito patsukai. Jezu, bet ta lempa kaip. Aš čia galiu dabar pasimti savo magufiną. Wow, okei, aš man atrodo pabėgau iš valstybės ką tik. Ir čia tiesiog, wow, gerai, čia dar geltonų kristalą. Kur aš patekau? Čia tikrai behind the scenes, kažkokio, jokio force kubo. Literalio ženklas rodo jokių force kubų. Tik aš force kubą čia atsponins, aš bijau. Kokia čia ploti vieta, čia kaip kažkokia Japonija, tik tas biškiai išmyrė iš tos sakuros violetinės kažkodėl. Wow, čia tiesiog didelis pjūklas. Čia mes turim knopkę, okei. Wow. O dieve, ne, bėg, kad ir kas čia vyksta, aš nenoriu. Čia kažkas negerai tikrai. O, wow, ar čia mano didieji priešai? Negali būt. Man čia su jais kovot reikia? Ne, pala, jisai net nelink manęs eina. Jis nelink manęs eina, ne, pala. Jie nori sunaikinti tuos portalus kažkokius čia. Fuck no. Tik čia aš tau neleisiu. Ir fuck. Tai jis neik. Gerai, kol kas viskas gerai. Fu, gerai, kas čia vyksta? Tai zombi puola, taip, labai nežinau. Čia tiesiog švieselės, jos tiesiog gyra. Oi, tu načiart kiek jų. Gerai, dar vieną. Ne, fuck. Oi, tu nafik, ne. Atsikniskit nuo jo. Fuck.